Sveiki, esu Marijus Ambrazevičius, pilvo chirurgas endoskopuotojas ir noriu priminti, kad storosios žarnos vėžys vienas iš dažniausiai nustatomų onkologinių susirgimų Lietuvoje. Svarbiausia žinoti, kad ši liga vystosi lėtai, kurią laiku aptikus ir pradėjus gydyti, nuo jos visiškai pasveikstama. Be to, kolonoskopijos metu aptikus ir pašalinus polipus galima užkirsti kelią storosios žarnos vėžio vystymuisi. Ankstyvos stadijos storosios žarnos vėžio gydymo rezultatai yra labai geri. Pirmoje stadijoje daugiau kaip 90% pacientų yra visiškai išgydomi. Svarbu žinoti ir tai, kad storosios žarnos vėžys jaunėja. Jaunesnių nei 50 metų žmonių sergamumas didėja maždaug 2–3% kasmet, o apie 10% visų atvejų jau nustatoma jaunesniems pacientams. Todėl, jei atsiranda pilvo skausmai, kraujavimas iš žarnyno, pakinta tuštinimasis ar šeimoje yra sirgusių storosios žarnos vėžio, tokiais atvejais dažnai rekomenduojama atlikti kolonoskopiją nepriklausomai nuo amžiaus.